Tai iš veino malkų neišgerk, nes labas skaniniova. Nu, tepšims namams litanija. Linkam, linkam, linkam. Ką viskas, kol pasie rytą užauktų, lik nematytų aukštumų. Ką viskas, kol anos virs dana, išėtų į didžiausią biznį milijoninį. Ką vaką anų pasės pasaulė, tu garbi neždamis. Jė, į ką žemaitėje visuomet už visų būt puikiausiai. O ką su ta žėjima? O ką žėjima, kad nebūtų taip sausa šaukų. Čia žemaitės, savos ganybos. Nu, žėjima, žėjima. Kai jūsų lina užderėtų, kad vėštas jūsų neiškastų daržų, kad vis paskėtų nenuveikų, kad stogą vės nenuneštų. Ir aš turiu vieną, kad žemaitėjai greičiau mešką atsibūstų. Ha ha ha!